Treneri, nu, Kalėdos yra stebuklų metas, ar ne? Jeigu tas mačas buvo tortas, tai paskutinis Chancey Collinso metimas turbūt buvo višnaitė pati saldžiausia ant torto, bet ne tik tai turbūt lėmė pergalę, nes pagal daugelį krepšinio žaidimo komponentų, va štai čia ką aš matau, jūs buvot geresni šį vakarą. Kodėl ir kaip tai atsitiko? Gal pradėkime nuo tų pačių Kalėdų. Tai norėčiau visus pasveikinti su praėjusiom šventom Kalėdom. Jos aš tikiuosi, kad atnešė visiems labai daug dovanų. Visi buvome geri, kaip rinkėjau prieš tai. Ir pagaliau į mūsų namus atėjo taip pat dovana, pergalė, kurią džiaugiasi visi mūsų sirgaliai, visas miestas ir visa komanda. Aš skaitau, kad neužtenka vien pasakyti ačiū žaidėjams. Jie tikrai šiandien žaidė, netgi momentais nereikėjo trenerio, nes jie patys labai gerai susigaudė, ką reikia daryti. Aš manau, kad mes su Pieno žvaigždėm kovėmės, su Lietkabeliu kovėmės, su Rytu kovėmės, suprantat, visą laiką, kada tu jauti tą žaidimą, nu, turi ateiti tas tikras žaidimas ir turi tau pasisekti ir metimuose, ir gynyboje, ir visur kitur. Aišku, krepšinis to ir yra įdomus, kad atrodo, tu dominuoji aikštelėje, bet priešininkas pakeičia taktiką, pakeičia žaidimo stilių ir pasyvėja ir turi galimybės laimėti. Bet paskutinis momentas, jisai visada paskutinis metimas daug ką lemia. Žaidėjas visumoje tai galėjo ir verštis, kad gautų baudą, nes buvo pakankama laiko, bet jisai išlaukė, kad baigtųsi paskutinį visas laikas ir pašokęs metį iš 8 metrų. Aišku, jis pataikė, užtikrintumas šiandieną tikrai laimėjo ir Collinsas komandai visai ir miestui padovanojo pergalę. Kaip jūs modeliavot šitą žaidimą? Iškrito Dimša, iškrito Žalalis, nėra Sušinsko. Kaip Pekovičius 5 gavo? Ką jūs sakėt minutės pertraukėlės metu, kada jau iniciatyvos nebeturėjot, kada jau Klaipėda artėjo? Pirmoji, tai mes akcentavom, kad žaistume savo žaidimą, ką mes išžaidėm, kur mums sekėsi. Ir akcentavom gynyboje, kad lyderiai nebūtų tokie rezultatyvūs, kaip buvo praeituose mačiuose. Ir šiandien kaip niekad pasakysiu, kad žaidėjai, galbūt momentais, kada Klaipėda pradėjo atsilošinėti, perlaikėm kamuolį. Jeigu mes būtume sugebėję kamuolį rotuoti greičiau, manau, kad nebūtų buvusios tokios dobės, bet mes perlaikėm kamuolį, neįmetėm, praradom keletą kamuolių ir to sekoje tai turėjome paskiau pergyventi iki paskutinės sekundės. Keitėt gynybos schemą, aikštę sustojo, tai gal ir šiek tiek išmušė varžovus? Keista, nebūdinga, bet prieš metikus pastatai būtent, aikštę būtent. Ir galbūt ta koncentracija nueina į šoną ir atrodo, kad tu esi laisvas ir tau reikia pataikyti, bet reikia pataikyti ir visi pasiruošę kovoti po savo krepšiais. Tai, žinot, kada laimė, dabar gali sakyti, kad mums viskas veikia, bet jeigu pažiūrėtume į statistiką, tikrai turim 45% tritaškių pataikymą, 51 dvitaškių, laimėjome kamuolius, padarėm 16 asistų, galbūt per daug klaidų 13, bet žaidėjai tikrai žaidė, susikaupė ir aš labai džiaugiuosi, kad Kalėdų metu, naujų metų proga mes turim tokią svarbią pergalę. Na ir kaip dabar ilgai seksis tas žaidas įsilaižyti? Kokia situacija su Gediminu? Nežinau. Gediminas, matėt, grįžo iš ligonės, parvežė susiūtą. Dar išėjo paskutinės, kada Jomantas gavo 5 baudas, išėjo į aikštelę. Dimša sakė, nežinau, bet Jomantas išėjo iš aikštelės šlubodamas, nes prieš savaitę paskutinės surytų buvo pasisukęs koją. Ir nesportavo netgi 4 ar 5 dienas. Ir šlubuodamas pastreniravo 2 paskutinės dienas ir skaitau, tikrai atžaidė puikiai. Ir gynyboje atlaikė, ir polime buvo komandos ramsis. Ačiū, fantastiška pergalė, kad tokių būtų daugiau visų klubų. Labai ačiū sirgaliams, kurie buvo šiandieną arenoje, kurie palaikė mus. Ir norėčiau visus pakviesti, kad jūs mylėtumėt krepšinį, ateitumėt palaikyti Dzūkijos komandos ir mes kartu eitumėm į pergalės. Ačiū.
Treneriui paskutinis metimas buvo fantastiškas, bet pralaimėjimą turbūt lėmė ne tik tas momentas. Kas daugiau? Manau, kad pralaimėjom ne su tuo metimu, pralaimėjom gal didžiausią įtaką, gal turėjo trečiasis kilinys, kai Kolinsas Berots pelnė 15 taškų. Daugumoje toj situacijų tikrai jis neturėjo taip atakuoti ir tai buvo individualus gynybos brokas, mes turėjom ir komandinės pražangas ir buvo per didelis atstumas. Tie metimai aš nesakau, kad buvo lengvi, bet prieš šitą žaidėją tokių metimų turėjo nebūti pagal mūsų susitarimą. O žinom iš rungtynių prieš tai, kad Kolinsas gali paimti ir sumesti ir tokius, ir dar sunkesnius metimus. Nebuvo minties leiskit tik jį ant didelį žmogaus į baudos aikštelę tam krūvą padaryti? Na, pradžioj bandėm įvairias gynybas pirmam kilny, bet rezultatas buvo neigiamas ir aš atšaukiau šitą gynybą, nes nenorėjau ypač gale rungtynių, tikrai nenorėjau rizikuoti tokią gynybą, gauti kažkokį metimą iš pakrepšio. Rungtynių eigoje kai kurie mūsų sprendimai nepasiteisino, tai manau, kad ketvirtam kilinį, kai mes grįžom į rungtynės, nieko nekeitėm, naudojom tą, ką ir pačiame rungtynių gale, bet taip, įmetė tikrai gerą metimą ir laimėjo rungtynės. Kaip atsitiko, kad varžovai turėdami ūgį deficitą, beveik trys žaidėjai dažnai būdavo mažiau, kai pirmas, antras numeris, jie 28 iš baudos aikštelės, jūs 18. Jėgos priekį pritūrėjo? Jų gynyba neturi reikšmės, kad jie yra mažesni, bet jų gynyba diktuoja taip, kad mes turėjom dalintis kamulį ir iškoti laisvų žaidėjų perimetrę, nes jie tikrai nepalieka viens ant vieno gintis baudos aikštelėje, ypač kai mes turėjom pranašumą. Pradžioj rungtynių tikrai puolimas mane tenkino, mes surasdavom tuos laisvus metikus iš šitų situacijų, bet kadangi patys negalėjom apsiginti, atsirado kažkoks nervotumas ir puolime, nebeišlaikėm to vadinamo spacingo, išsidėstimo, pradėjom per dažnai klysti, pradėjom atakuoti ne iš tų pozicijų, iš kurių turėtumėm atakuoti. Ir aišku, tai pajautė Dzūkija ir tikrai trečiam ypač kelinyje žaidė super puolime, jos buvo sunku stabdyti. Ką sakėt per rungtynę savo auklėtiniams? Ką sakė, laimingų naujųjų metų. Ačiū, tuoj palinkėsim komandai, treneriui štabui.